Nuo 1992 metų olimpinių žaidynių Barcelonoje, kurias lietuviai pirmą kartą išvyko kaip savitos ir nepriklausomos šalies atstovai, Lietuvos olimpiečių delegacijoje visą laiką galima buvo rasti boksininkų. Šiol geriausią pasirodymą olimpinėse žaidynėse 2012 metais Londone užfiksavo Evaldas Petrauskas, 60 kg svorio kategorijoje laimėjęs bronzos medalį. Maža to, lietuviško bokso istorija jau mena šimtmetį, o kitoje Atlanto vandenyno pusėje profesionaliai kovojantis lietuviai toliau garsina savo šalies vardą. Tačiau 2021 Tokijo olimpinėse žaidynėse bokso sporto šakos atstovų neturėsime ir tai bus pirmoji olimpinė vasara nuo nepriklausomybės atkūrimo 1990 metais, kai boksininkų pavardžių Lietuvos olimpiečių sąraše nebus. Tad kasgi iš tikrųjų nutiko ir kodėl Lietuvos boksininkų nebus Tokijo olimpinėse žaidynėse? Visi atsakymai naujausiame kitos medalio pusės pasiaiškinkime epizode. Pradėsiu galbūt nuo to, kad po 2016 metų olimpinių žaidynių kilo didžiulis visuomenės nepasitenkinimas dėl teisėjavimo pagrindinėme bokso sporto renginyje, tai aukščiausio lygio varžybose, olimpinėse žaidynėse. Ten girdėjom, kad buvo, visuomenė daugiau mažiau yra girdėjusi, kad buvo diskvalifikuoti tam tikri teisėjai, kad kai kurie sprendimai buvo tokie abejotini. Ir po šio sprendimo susirūpinimą išreiškė ir Tarptautinis olimpinis komitetas, kuris suspendavo Tarptautinę bokso federaciją ir perėmė atrankos ir pačių olimpinių žaidynių organizavimą Tokio 2020 olimpinėms žaidynėms. Tarptautinės bokso federacijos suspendavimas buvo pirmasis žingsnis link daug metų puoselėtos boksininko atrankos į olimpinės žaidynės sistemos griuvimo. Anot Lietuvos bokso federacijos generalinio sekretoriaus Donato Mačiansko, šiam domino efektą sukūrusiam veiksmui daug įtakos turėjo ne tik teisėjavimas Rio de Žaneiro olimpiadoje, bet ir kitos oficialiai neskelbiamos priežastys. Tarptautinės bokso federacijos prezidento konfliktai su Tautiniu olimpiniu komitetu ir finansiniai netitikimai. Tarptautinis olimpinis komitetas perėmė visą organizavimą olimpinės atrankos, paskelbė savo sistemą, kuri buvo maždaug daugiau mažiau tokia, kad keturi kontinentai turės savo atrankinius zoninius turnyrus, kur boksininkai galės atsirinkti į 2020 Tokijo olimpinės žaidynės. Ir bus vienas finalinis etapas, tai tarp pasaulinė atranka, ne, kur irgi bus išdalintas tam tikras licencijų skaičius vyrams ir moterims. Kiekviena nacionalinė bokso federacija iš specialiai sukurtos Tautinio olimpinio komiteto darbo grupės gavo oficialius nuostatus apie du rengiamus atrankos turnyrus. Vieną kontinentinį ir kitą pasaulinį. Įdomu tai, kad anksčiau minėta Tautinio olimpinio komiteto darbo grupė buvo pavadinta Boxing Task Force vardu, o prie jos vairo stojo Japonas Morinari Watanabe, verslininkas, Tarptautinės gimnastikos federacijos prezidentas, tačiau žmogus niekaip nesusiję su bokso sporto šaka. Po Boxing Task Force laiško nacionalinės federacijos galėjo pačios nuspręsti, kuriuos kandidatus siūs į vieną atrankos turnyrą, kuriuos į kitą. Ir čia yra vieta, kurioje labai svarbu paminėti kertinį momentą. Lietuvos bokso federacija dalyvavimą lemiamame pasaulinėme atrankos turnyre buvo numačiusi boksininkui profesionalui Eimantui Stanioniui, žmogui turėjusiam bene didžiausius šansus nuskinti olimpinį kelialapį. Į Europos atrankos turnyrą išvažiavo mūsų rinktinė, tai tenais mes kelialapį mums iškovoti nepavyko. Vienoje rungtyje mes buvom labai, vienoje svorio kategorijoje, 60 kg svorio kategorijoje mes buvome labai arti, bet grinai teisėjo ringo, vėlgi ringo teisėjo nekompetencija ir galbūt lėmė tai, kad kova buvo atiduota varžovui, Azerbaidžiano boksininkui, bet ne Eimantui, nors jisai pavojingai smogiavo galvą ir parodė, kad ir po įvykusio susidūrimo galvomis buvo atiduota pergalė Edgaro Skurdelio varžovui, nors specialistų įsitikinimų matymų, tai tos kovos laimėtų turėjo būti paskelbtas Edgaras Skurdelis.
2020 kovą Londone vykęs senojo žemyno atrankos turnyras Lietuvos bokso federacijai ir pačiam Edgarui Skurdeliui atmintyje išliks ilgam. 60 kg svorio kategorijos lemiamoje kovoje Lietuvos atstovas susitiko su Azerbaidžiano boksininku Taifiru Alijevu. Kovą gerai pradėjusį Skurdelį varžovas ėmė slopinti smūgiais galvą. Visą tai matęs teisėjas net kelis sykius įspėjo azerbaidžianietį, tačiau šis nepaisė įspėjimų ir pakartotinų smūgių galvą prakirto Edgaro antakį. Lietuvių apžiūrėjusi gydytoja nebeleido tęsti kovos, o teisėjai priėmė prieštaringą sprendimą. Pergalė rezultatu 3-2 ir olimpinį kelialapį paskyrė boksininkui iš Azerbaidžiano. Čia neįmanoma pamiršti, nes vis tiek ir randas jau likęs visą gyvenimą. Tai čia, manau, visą gyvenimą aš tą kovą atsiminsiu. Tai kaip jinai vystės, kaip tas randas atsirado čia tau? Nu, pirmam raunde iš galvos prakirto, boksavomės, aš iš tikrųjų ir spaudžiau jį, ir tampiau, jisai nežinau, aš įtampos jį gal labiau laikiau ir jisai ne tai, kad su smūgiais mane pradėjo mušti, o pirmą su galva, o paskui tik rankos pas jį pradėjo eiti ir vieną kartą pataikė iš galvos, teisėjas atėjo, sustabdė, parodė, kad jam nekištų galvos ir paskui 10 sekundžių koks praėjo ir antrą kartą bum, susidaužėm, atrodo nieko ir žiūriu, į akis pradėjo kraujas bėgti ir supratau, kad jau viskas, jau mane kaip ir stabdys kovą. Tai teisėjas traktavo čia kaip legalų veiksmą visiškai, ne? Jeigu būtų, tai iš pirmo sykio gal, bet jisai iš pirmo sykio parodė jam, kad nekištų galvos ir paskui antrą kartą pataikė iš tos galvos ir tada, ir kaip ir turėjo jam ten pastabą duoti iš tikrųjų už tą, kad galvą kišo. Ir turėjo šiaip man pergalę skirti. Edgaras tikrai pradėjo kovą labai neblogai ir jo iniciatyva ir taškų persvara buvo. Azerbaidžano boksininkas darė nusižengimus, ėjo galvą, teisėjas jį įspėjo, vieną kartą įspėjo antrą sykį ir galų gale jisai pažeidęs taisyklės galvą prakirto antakį. Teisėjas vietoj to, kad priimtų sprendimą pagal kovos tą situaciją, tai jis neprisiminė, užteko galbūt ryšto ar kažko ir paliko šoniniam teisėjam tą spręsti. O žinot, šoniniai teisėjai nusprendė atiduoti pergalę tam azerbaidžano boksininkui. Nors pagal visus parametrus, pagal visus kriterijus, kurios numato bokso taisyklės, turėjo pergalę būti paskirti Edgarui. Tai ir už iniciatyvą, ir už taškus, ir būtent, kad tas jo oponentas pažinėjo taisyklės. Bet žinot, kai boksuojas su, kaip pasakyti, su boksininkais, kurių ir treneriai yra, sakykime, iš kitų šalių ir tų šalių teisėjauja, tai jie vis tiek būna palankesni savo boksininkam. Tai. Teisėjo paskirtas pralaimėjimas Edgaras Skurdelį į knockdowną pasiuntė morališkai. Olimpinį kelialapį paskutiniu momentu praradęs boksininkas paniro į depresiją, kuri, pasak jo, truko bemaž pusmetį. Taip, pasiruošimas, iš tikrųjų neatsimenu, kada buvau tokioj formoj geroj. Ir tų jėgų, kiek buvo atiduota tose treniruotėse, ten paskui dar plius svoris, mečiau svorį apie 7 kg visą laiką, tai davė ir po tos kovos, sakau, ir streso, ir depresijos buvo, ir apsiverkiau, daug visko buvo. Mhm. Kiek laiko ta depresija tokia, kaip vadini, tęsiasi? Kokio pusę metų, nes vis tiek, kai grįžom, iš karto pandemija dar buvo, korona, tai iš karto reikėjo savizoliuotis, tai vienam reikėjo užsidaryti ir dar vienas, su nieko nenorėjau nei bendrauti, nei nieko, tai sakau, kokio pusę metų tikrai buvo. Prasidėjus COVID-19 pandemijai, Londone vykęs Europos zonos atrankos turnyras buvo nutrauktas ir sportininkai išvyko į gimtąsias šalis. Tik po daugiau nei metų, 2021 metų birželį, buvo suorganizuotas Europos zonos atrankos turnyro pratesimas, kuriame dalyvavo 2020 metų kovo mėnesį savo kovų neužbaigę
ar sudalyvauti dar nespėję sportininkai. Su Donatu Mačiansku mes kalbėjomės birželio pirmąją dieną, dieną, kuomet jis išlydėjo Gabrielę Stonkutę ir jos trenerių delegaciją į Paryžių, kur ir buvo suorganizuotas Europos zonos atrankos varžybų pratesimas. Pokalbio metu Donatas vylėsi, kad Gabrielei pavyks laimėti dvi kovas ir paskutinėmis akimirkomis iššokti į jau nuvažiuojantį Tokijo olimpinių žaidynių traukinį. Tęsiamas turnyras, kuris prasidėjo prieš 1,5 metų, ne? Kažkam tai jau amžius, nu, pagal amžių realiai visi gali prieiti, bet kažkam svoris paaugo, ne? Nes jauni sportininkai dažniausiai dalyvauja, svoris greit kyla, po to sunku tą svorį nusimesta, ne, galbūt kitas baigė savo karjerą, ne, visokių momentų gali būti. Žinau, kad jau kelios, kad sportininkės nebuvo registruotos į kad ne, keletas sportininkų jau nebuvo, sportininkų nebuvo registruota į šitą pratesimą, ne, tai vėlgi daro tam tikras išlygas, palengvinimus tiems sportininkams, kurie tęsė atranką, ne. Aišku, klausimas, kokioje formoje, galbūt geresniai, galbūt ir blogesniai, bet mes, kaip sakant, viltis miršta paskutinį, mes tikimės, kad mes vis dėlto turėsim tą kelialapį į Tokijo olimpinės žaidynės. Deja, tačiau Gabrielei Stonkutei kelialapį į olimpinės žaidynės iškovoti taip ir nepavyko. 20-metį Lietuvos boksininkai kelią atrankos turnyre pastojo Europos ir pasaulio čempionatų prizininkė. 28-erių ukrainietė Anastasija Černokolinko svorio kategorijos iki 75 kg kovoje Lietuvė pranokus rezultatu 5-0. Tačiau Gabrielei Stonkutei reikėtų atskirą išskyrimą, mat po mažiau nei mėnesio Lietuvė dalyvavo Europos jaunimo iki 22 metų čempionate ir jame tapo senojo žemyno vice čempione. Bravo! Po 2020 metų kovą vykusios boksininko atrankos pasaulį sustingdė koronaviruso pandemija. Tokijo olimpinės žaidynės iš 2020 buvo perkeltos į 2021 metus. Nacionalinės bokso federacijos to pačiu gavo žinę, kad neužbaigtos Europos zonos atrankos pirmenybės ir pasaulinės atrankos varžybos yra nukeliamos į 2021 metų pavasarį. Dar kartelį priminsiu, kad 2016 metų Rio de Žaneiro olimpinėse žaidynėse dalyvavęs boksininkas Eimantas Stanionis turėjo dalyvauti būtent pasaulinėme atrankos etape. Tačiau šių metų vasarį Lietuvos bokso federacija, kaip ir kitos nacionalinės federacijos, sulaukė dūrio į paširdžius. Na, bet mes, kaip ir galbūt netai gerai pasirodė Europos zonos turnyre, mes vis tiek žinojame, kad mūsų kozdris, tai Eimantas, kuris yra olimpietis, ne, kuris buvo olimpietis, kuris turi patirties, kuris yra stipriai pažengęs į priekį, sukaupęs patirties jau ir profesionaliam ringe, ne, jisai ruošiasi su mūsų rinktinė ir jis dalyvaus toje pasaulinėje atrankoje. Mes gavome informacijos iš Boxing Task Force, kad mūsų boksininkai, kad pasaulinės atrankos turnyras nevyks. Ir tuomet buvo paaiškinta, kad licenzijos į olimpinės atranką bus dalinamos pagal taškus, kuriuos sportininkai surinko per paskutinius 4 metus sportuodami, boksuodamiesi turnyruose, kuriuos organizavo tarptautinė federacija. Ir būtent čia yra vieta, kurioje reikia pabrėžti sunkiai suvokiamą dalyką. Tarptautinis olimpinis komitetas prieš tai suspendavęs tarptautinę bokso federaciją ir nebeleidėsi organizuoti atrankos į Tokijo olimpinės žaidynes, dabar nusprendė neberengti pasaulinės atrankos etapo ir bilietus į Japoniją išdalinti pagal rangų taškus, kuriuos galima buvo surinkti tik dalyvaujant tarptautinės bokso federacijos organizuotose varžybose. Netikėtas posūkis, tiesa? Nu taip, tai labai apmaudu, nes tai mes planuojamės ir ne tik tai mes, daugelių šalių sportininkai, komandų vadovai planuoja kada jie tą savo sportinę formą, kada rodyti geriausius rezultatus, planuoja savo kalendorius, pasirengimą ir taip toliau. Ir kai yra iš anksto numatyti, sakykime, du turnyrai, jų datos ar ne, tai kiekviena šalis ruošiasi atitinkamai kažkuriam varžybom. Vieni gal ruošiasi ir abiejom varžybom, kiti galbūt, kaip pasakykime, mūsų kas liečia Eimantą, mes būtent ruošiamės pasaulinį atranką ir ne antram tam turnyrui ir tarėmės su jo menedžeriais, vadybininkais, buvo suderinti tie visi dalykai, kad jam leisų dalyvauti atrankoj, nes tai yra vis tiek procesas varžybų taip toliau. Iš šitą galimybę atėmė, tai aišku apmaudu ir rašėm
protestus ne tik mes, jungia šį daugelį šalių. Ir Pabaltijos šalis, ir Skandinavijos, ir Vengrija, ir tikrai nemažai šalių jungiasi šitą protesto akciją. Buvo kalbėtasi su Tautinio olimpinio komiteto atstovu. Viskas buvo numesta ant COVID situacijos, taip toliau, kad yra COVID-as, taip toliau. Nors tikrai manau, kad buvo galima išspręsti tą dalyką kitaip. Buvo galima galbūt išdalinti kontinentam, kad jie prasivestų. Bet kokį atveju vyko pasaulio čempionatai, jaunimo čempionatai, Europos čempionatai jauni. Reiškia, buvo galima tą turnyrą pravesti ir objektyviai atlikti atranką. O dabar tas reitingavimas, Tautinio olimpinio komiteto įkurta ta darbo grupė vadinama, kuri vykdė atranką olimpinės žaidynės, buvo įkurta tam, kad tarptautinė federacija bokso, kad tą korupciją eliminuoti, neprileisti jos prie tų organizavimo varžybų. O reitingas sustatant, jie rėmėsi tomis varžybomis, kurias, supranti, vykdė būtent ta tarptautinė bokso federacija. Tai prasmė to olimpinio komiteto tos grupės darbo sudarytas nelabai aiški, tai netenka prasmės. Reiškia, viskas paliekama kaip buvo. Kitas dalykas, ne visi sportininkai dalyvauja tose varžybose. Atbulinė data, kaip tu gali sinėti atbulinę datą, tu turi prieš tai informuoti. Tai tada galbūt ir yra normalu. Jie ruošės, dalyvauja daugelį varžybų, renkas taškus ir taip toliau. O dabar atbulinė data keičiasi ir čempionai, ir didžiosios šalyse tai ypatingai. Tas pats ir toj pačioj Lietuvoje. Vienais metais vienas čempionas, kitas. Vienas dalyvauja Europoje, kitas pasaulyje, ar ne. Jeigu būtų kitokia, būtų aiškita sistema, tai galbūt kitokia ta taktika būtų dalyvavimo taip toliau. O tokiem Kaimantam jie iš visą, Kaimantas jis iš vis neturėjo galimybės dalyvauti, nes jis atstovavo profesionalus. O profesionalai leidžia dalyvauti ir atrankoje olimpinės žaidynės ir jis Europoje pasaulyje net negalėjo dalyvauti. Iš tikrųjų buvo labai sunku ir gaila dėl to, kad olimpinės žaidynės yra pas aukščiausias pasiekimas. Mes susirinko pats visas elitas, kiekvienas sportininkas tai yra svajonė patekti į olimpinės žaidynės. Tai tikrai toks buvo kirtis, aišku, aš juose esu dalyvavęs, bet jeigu būčiau nedalyvavęs, tai būtų mano pats pikas ir būčiau norėjęs patekti ir taip pat šaukia turnyras, tikrai yra sudėtinga. Taip manau, vienam jaunam sportininkui turint kažkokį tikslą ir jo nevykdžius, neaiškiom aplinkybėm, iš tikrųjų, kai tu nežinai kodėl, kas, kaip ir kur, kokie taškai yra skirstumi, tai tikrai yra sudėtinga ir sunku. Tai daug tokių yra objektyvių priežasčių, ko remiantis tas reitingavimo sistema netinka. Ir manau, čia Tautinis olimpinio komiteto ta grupė būtent pasižiūrėjo neatsakingai. Aišku, mes dar kartą rašėm jiems tokį laišką, kad mes iš jūsų, ką mes iš to kalbėjomės, iš to pokalbio, mes jokių konstruktyvių pasiūlymų negavome ir mūsų netenkina toks sprendimas. Siūlėm vis tiek keisti, Eimantas nuo savęs irgi parašė savo situaciją. Bet reakcijos jokios, viskas palikta taip, kaip buvo. Tarp nemalonių naujienų pasimetusi Lietuvos bokso federacija draugė su Lietuvos Tautinio olimpinio komitetu nusprendė netylėti ir raštu kreipėsi į Boxing Task Force darbo grupę su argumentu, kad Lietuvai, kaip nedideliai šaliai, ši sistema yra ypač žalinga. Iš tikrųjų, mūsų raštą buvo pakankamai greitai sureaguota ir mes turėjome susitikimą su Boxing Task Force pirmininku ir sporto vadovu. Ir jie mums tiesiog galbūt išsamiau negu rašte išdėstė faktus arba argumentus, kodėl toks yra priimtas sprendimas. Ir kad jisai yra, vėliau jau jisai buvo patvirtintas šiek tiek Tarptautinio olimpinio komiteto vykdomajam komitete. Tai vėlgi, vykdomo komiteto sprendimai iš esmės yra nelabai kvestionuojami. Jau gali teikti ir kreiptis tik tai tarptautinį arbitražą. Bet visa tai buvo daroma, žinote, išlyginti, pandemija padarė savo darbą ir paskui jau ta Boxing Task Force stengiasi universalumo principo laikantis kažkokiu būdu užtikrinti, kad tie sportininkai vienaip ar kitaip dalyvautų olimpinėse žaidynėse. Buvom susitikę, turėjom tokį formalų susitikimą, išklausėm 1,5 valandos monologą to atstovo, tos tarptautinės bokso grupės, darbo grupės atstovo, ne monologą.
kuriam pasibaigus jau buvo išsiųstas aiškus reglamentas, kaip tie taškai bus dalinami ir tą mūsų, kaip sakant, pastabas ir siūlymus nebuvo atsižvelgta, o siūlymas buvo paprastas, kad tiesiog bent jau tada atsižvelgti į tai, kiek dalyvių turėjusios nacionalinės federacijos prieš tai buvusiose olimpinės žaidynėse, ne, ir pagal tai suteikti kažkokias tai kvotas, licencijas nacionalinėms valstybėms, ne, nu, arba bent jau sudaryti kažkokias tai sąlygas vis tiek konkuruoti ir bent jau į teorinę galimybę papulti tas olimpinės žaidynės. Dabar esam tokie sportininkai kaip Eimontas, kaip kiti mūsų jauni sportininkai, arba tie, kurie stipriausiai tapo tik tais einamaisiais metais, pavyzdžiui, praėjusių metų gale, jie nebeturi galimybės savęs pabandyti išmėginti šioje atrankoje, ne, nors jie šiai dienai yra stipriausi, tai vėlgi stipriausiai nesivaržo nei atrankoje, nei pačiojose olimpinėse žaidynėse. Natūraliai kyla klausimas, kodėl tai taip žalinga Lietuvai, o ne kitoms Europos bei pasaulio valstybėms, ir kodėl taip akcentuojamas nedidelės šalies aspektas? Galbūt kitos nacionalinės valstybės taip ir nenukentėjo, didžiosios, kurios turi daug sportininkų, jie yra, kai didelė, daug žmonių, daug sportininkų, didelė konkurencija, jie visi galbūt jau turi iškovoję, ne vieną kelialapį, ne, tai joms gal tas nėra klausimas tiek aktualus, kiek va tokioms kaip Lietuva, kai mes turim vieną, nu du tokio lygio sportininkus, kai ten kaip Stanionis, Skurdelis, Tamašauskas, ne, kurie yra mūsų lyderiai, ant kurių mes statome, ne, kad yra realūs kandidatai. Sistema, tai čia palygiai tos ir reitingus pradėjo skaičiuoti, tai nelabai, jinai, kaip mums lietuviams palankė, jinai iš viso, nes jinai, net nežinojom, kad tai bus, tai net nedalyvavom tose, kur galėjai tų taškų susirinkti. Tai praktiškai, nu, nesąmonė, galiu pasakyti, nes daug gerų kovotojų nepapolė, skaityk, tai dabar kaip ir ta olimpiada, tai nežinau, nebus pati stipriausia iš boksininkų, nes nu, dabar mes ruošiamės tame, ten spalio mėnesį bus pasaulio čempionatas, tai manau, va, ten bus stipresnis čempionatas nei ta olimpiada. Paskutiniai Edgaro Skurdelio minčiai apie susilpnėsinčias Tokijo olimpinės žaidynės pritarė praktiškai visi mano kalbinti pašnekovai. Įdomu tai, kad identišką nuomonę turi dar visai neseniai darbus naujoje pozicijoje pradėjęs Tarptautinės bokso federacijos prezidentas Darylas Peoplesas. Tarptautinės federacijos prezidentas, naujai išrinktas, kurį nacionalinės federacijos išrinko praėjusių metų gruodžio mėnesį, jisai tiesiog išvisi sakė, kad olimpinės žaidynės tai nebus, šios olimpinės žaidynės nebus renginys, kurio laukia bokso bendruomenė, ne? Kad šiais metais organizuojamas pasaulio čempionatas Serbijoje metų gale lapkričio mėnesį bus daug pajėgesnis renginys negu olimpinės žaidynės, kurias vykdo tarptautinis olimpinis komitetas su savo darbo grupe. Tai bet kokiu atveju olimpinės žaidynės yra olimpinės žaidynės ir tai yra kaip sakant high-endas viso sporto, ne? Bet bokso olimpinės žaidynės bus netokios, mes nusivylę. Po neparankaus Boxing Task Force sprendimo netylėti nusprendė ir pats Eimantas Stanionis. Jungtinėse Amerikos valstijose profesionalo duoną kremtantis boksininkas asmeniškai kreipėsi į Tautinį olimpinį komitetą su prašymu dar kartelį peržiūrėti jo situaciją. Laiške sportininkas nurodė, kaip pakeitus atrankos į olimpinę žaidynę sistemą yra suvaržomos jo teisės, ir tai, jog šią situaciją galima būtų ištaisyti netgi keliais būdais. Pirmasis, sukuriant galimybės tiek Eimantui, tiek kitiems pasaulio boksininkams varžytis atrankoje į Tokijo olimpinės žaidynes. Ir antrasis, skiriant specialią vietą olimpinėse žaidynėse, konkrečiai Lietuvos atstovui Eimantui Stanioniui. Dabartinis reglamentas, nuostatai parengti projektas, pagal kurį bus dalinamos kvotos, o ne pagal tas licencijas. Tai to dalyko nenumato, nors kiekvien, kiek aš atsimenu paskutinės ketverės biurotis olimpinės žinės, kažkokia tai dalis tų kvotų vis tiek būdavo paliekama, ne, ten po vieną bent jau kvotą, vienai svorio kategoriją ir taip toliau, ne. Šį kartą mes to nematome bent jau, ne, kol kas, ne, ir panašu, kad tų ekstra kvotų nebus dalinama. Laiškas, kurį tu asmeniškai parašėjai Boxing Task Force, ne? Taip, mes kartu su federacija. Tai jau buvo kažkaip toks paskutinis šiaudas, ar ne, kuris paskutinė viltis, taip. Paskutinė viltis, kurį galėjo tave ištraukti. Taip. Tai turi kažkokį tai atsakymą iš dėl to? Visiškai nieko negalvojau, man buvo pats idealiausias laikas, kaip ir sakiau, aš turėsiu pasišnekėti su savo vadybininku, ar galėčiau dalyvauti atrankinėme,
turnyre ir aš turėjau tą galimybę, ir aš buvau laisvas ir aš tikrai galėjau kovoti. Bet kadangi viskas susijaukė, tai labai gaila, nes tikrai galėjau ir tikrai man buvo laisvas grafikas ir tikrai būčiau dalyvavęs, bet dėja, dabar jau turiu savo kovos datą ir dabar netgi jeigu gaučiau kažkaip iš dangaus nukristų olimpinis kelialapis, manau, kad negalėčiau dalyvauti. Tų kvotų istorijoje yra buvę kažkaip, nors šiaip reglamentas neapibrėžė. Tu su tuo ir su šita intencija rašei tą laišką, ar ne? Taip, taip, be abejo, taip, kaip vis dėlto. Mes žinom, kad yra buvę ir tikėjomės gauti tikrai. Esu profesionalus kovotojas, nepralaimėjęs nei vienos kovos, dalyvavau Rio de Žaneire. Tikrai tikėjausi gauti, bet negavom jokio atsakymo. Tai man tas rašė pirmiausiai apie tai, kad jam nebuvo suteikta galimybė ar ne, ir atsižvelgiant į jo rezultatus taip toliau, kad jam sudarytų tą galimybę. Ar tai būtų kažkokia skiriama kvota, kaip jūs ir sakot, nes kvotas taip, jos yra būna ten 6 kvotos, kiek kurios laisvos kvotos ir jas skiria, sakykime, nu, matant perspektyviems sportininkam arba labai aukšto lygio, kuriem kažkas tai ir yra skiriamas tos kvotos. Bet ir šitą laišką nebuvo jokios reakcijos, negavom jokio atsakymo. Tai, žinau, tai nėra turbūt labai, labai gražu iš tautinio olimpinio pusės, kuris kaip tik sumpilizuoja solidarumą ar nelygės teisės ir taip toliau. Čia kaip tik jos pažeidžiamas, manau, daugelio sportininkų. Pokalbio su Donatu Mačiansku metu generalinis Lietuvos bokso federacijos sekretorius nekartą užsiminė, kad nei federacija, nei Eimantas Stanionis kaip individualus sportininkas jokių teisinių priemonių prieš tautinį olimpinį komitetą nesijėmė. Kiek anksčiau Lietuvos tautinio olimpinio komiteto olimpinio sporto direktoriaus pavaduotoja Agnė Vanagienė užsiminė apie vienintelį kelią ginčyti tautinio olimpinio komiteto sprendimus. Sporto arbitražą. Veikiausiai nemažai daliai žmonių dabar kyla klausimas, kas tas sporto arbitražas. Tai teismas sprendžiantis ginčių sporto srityje ir nagrinėjantis klausimus susijusius su sportininkų atlyginimais, teisėmis ar konkurencinėmis sąlygomis. Yra sportininkai, atskiri, mes turime informacijos, kad yra atskiri sportininkai, kurie padavė į tarptautinio arbitražo teismo skundus, bet tarptautinio arbitražo teismo sprendimai yra tikrai labai ilgai trunkantys ir veikiausiai, kad sprendimai bus priimti jau po Tokijo olimpinių žaidynių. Tai kitos valstybės, iš tikrųjų, kiti sportininkai kreipiasi į tarptautinį sporto arbitražą su konkrečiais ieškiniais, ane, dėl to, kad vėlgi jų teisės suvaržydos, kad yra vienokia ar kitokia nusižengimų, nu, neišpildytos tam tikros teisės tų sportininkų, pažeista olimpinė chartija, kitos olimpinės taisyklės ir kiti teisės aktai, ne, tai, bet vėlgi, neaišku, ar tai bet kokiu atveju ar prie sėkmės, net ir laimėto galbūt kažkokio tai teismo tarptautinio, ne, ar tai turės realų efektą, nes olimpinės žinės jau ne už kalnų, ne, jau už 2 mėnesių, 1,5 mėnesio ir ar jie pasieks kažkokią tai realią naudą, tai vėlgi sunku būtų, kaip sakant, tikėti tuo, ne? O jeigu ir pasieks, tai jau bus nuvažiavęs, kaip sakant, traukinys. Štai šioje vietoje galima būtų prisiminti įvykį, nuo kurio pradėjau šį vaizdo įrašą. 2016 metų Rio de Žaneiro olimpinės žaidynės Eimantas Stanionis pradėjo pergalę prieš Kinijos boksininką Veiliu. Antrojoje kovoje lietuviai jau laukė uzbekas Šahramas Gijasovas. Eimantas Stanionis dar prieš kovą buvo numatęs aišku tikslą – laimėti prieš Uzbekijos sportininką ir patekti į ketvirtfinalį, o ten jau pamokyti Kubos boksininką bei iškovoti olimpinį medalį. Deja, tačiau taip nenutiko. Nu, tą kovą puikiai atsimenu, žinot, tokias kovas nebūna kiekvieną dieną ar ten kiekvienais metais. Jo reakcija buvo turbūt, nu, aišku, kad nesmagi reakcija buvo. Manau, kad tą kovą man tas tikrai atrodė ir techniškai, ir visapusiškai geresnis, bet teisėjai nusprendė, kad laimėjo uzbekas ir tai, aišku, buvo nemalonu. Ir man ir Eimantui, manau, visai delegacijai. Ir nebereikala tautinis olimpinis komitetas ir jėmės po to įvairių priemonių, kad tą šališkumą, taip gražiai vardinant, apriboti. Tai ir galbūt tai paskatino Eimantą išeiti į profesionalų boksą.
kovo prieš Uzbekijos sportininką. Atsimeni, kaip jinai vyko, papasakos iš savo perspektyvos. Viską atsimenu, bet tai jau, aš manau, yra praeitis, aš tenais nebežiūriu atgal, buvo kaip buvo. Aš padariau viską, ką galėjau, žinau, kad visi mane palaikė ir visi žino, kaip iš tikrųjų yra. Aš manau, kad tą kovą laimėjau, dauguma mano, kad aš tą kovą laimėjau. O rezultatas yra toks, koks yra. Korupcija šiame sporte buvo ir bus, manau. Eimantas kovą po teisėjų sprendimo pralaimėjo rezultatu 0-3. Nors tiek pats, tiek nepriklausomi bokso specialistai po kovos teigė, kad pergalę būtų atidavę ne uzbekui, o lietuviui. Neteisybė mylimoje sporto šakoje paskatino Eimantą svarstyti apie naują karjeros kryptį ir priimti vieną svarbiausią iki šiol karjeros sprendimų – tapti bokso profesionalu. Tas sprendimas pasitraukti iš tarptautinės bokso federacijos, ar ne, organizuojamų varžybų. Jisai buvo priimtas jau Rio de Janeiro, ar grįžai, apmastėjai šaltai, kad čia tą reikalą reikia padaryti ir nusprendėjai, kad... Dar nebuvo. Visada mano svajonė nuo vaikystės buvo dalyvauti profesionaliame bokse ir Amerikoje būtent. Tai auklių kontraktų gavau kelis pasiūlymus, 4 iš viso pasiūlymus gavau ir iš Japonijos, ir iš Kanados, ir iš Amerikos 2. Ir tiesiog pagalvojau, apsidėliojau ir, manau, nusprendžiau, kad tai buvo laikas. Galbūt buvau per jaunas, galbūt ne, bet manau, kad tai buvo geras sprendimas. Ar Eimantas buvo vienintelis sportininkas Rio de Janeiro nukentėjęs nuo tokių dalykų, ar buvo ir daugiau? Ne, tai buvo gerokai daugiau ir turbūt vien dėl Eimanto tai nebūtų taip turbūt nutikę, nes tai buvo tikrai daug labai kovų. Ir dėl to ir priėmė Tarptautinis olimpinis komitetas tokį sprendimą, nes tai kartuojasi jau ir ne pirmi metai, kad tos kovos tokios, žinot, laimi ne tie, kurie turi laimėti. Ir tai akivaizdžiai jau matės ne tik tai, kad, sakykim, bokso specialistam ar ne tos sporto šakos specialistam, bet jau ir žmonėm iš šono. Tai ir Tarptautinis olimpinis komitetas nusprendė taip, kad neleisti Tarptautinė bokso federacija organizuoti atrankos į olimpinės žaidynės turnyrų. Taip tai varžybas jie organizuoja ir pasaulio, Europos čempionatus, bet kas liečia olimpinės žaidynės. Tai jinai yra suspenduota iki šiol. Ir tas atrankas vykdo Tautinis olimpinis komitetas. Neaišku, ar po Rio de Janeiro olimpinių žaidynių Eimantui būtų galėjęs padėti sporto arbitražas, tačiau visi suprantame vieną. Olimpinio medalio viltis sudaužęs pralaimėjimas buvo nepavydėtinas. Žinia apie pasikeitusią atrankos į olimpinę žaidynę sistemą nemenkai sujaukė pasiruošimo varžyboms planus. Vyriausiojo Lietuvos bokso rinktinės trenerio Vido Bružo teikimu, pasiruošti olimpinėms žaidynėms greitai ir efektyviai yra labai sudėtinga. Todėl pasirengimas tokio lygio renginiui reikalauja daug laiko, dar daugiau pastangų ir tikrai nemažiau lėšų. Kada jau prasideda tas rimtas pasiruošimas, tikslingas pasiruošimas, pavyzdžiui, atrankai olimpinėms žaidynėms, kiek reikia laiko tokiam reikalam? Tai, matot, tai tu pastoviai ruošies, bet yra, sakykime, pasirengimo etapai, ar ne, kiekvienom varžybom. Ir, sakykime, metuose, nu taip, jeigu tu nori labai gerai pasiruošti, tai metuose vienas varžybas yra optimalu. Tai tom vienom varžybom tu akcentuoji, vyksta parengimusios varžybos, taip toliau. Bet jeigu tu nori pasiekti tą maksimalią tą sportinę formą, tai vienas varžybos yra optimalu. Nu, gali būti dvi, bet jau taip. Nes organizmas irgi, jis ir persintėmė, jame reikia ir polius ir taip toliau. Dėl to daug varžybų nepriplanuosi. O pasirengimas olimpiadoje tai vyksta tai daugelį metų. Matot, čia nėra tas, kad atėjai čia 3 mėnesius pasportavai ir reikia ir patirties, ir subręsti, ir, nu, ir fiziškai, ir psichologiškai. Tai yra ilgas procesas. Tai sakingai pradedi sportuoti, tai yra nelink to. Ten, tai... Jo, dėl ko aš klausiu, kad kiek toks buvo smūgis tam pačiam pasiruošimui ir visai tai, žinant, kad tos pasaulinės atrankos nebebus, kad realiai pagrindinės turbūt varžybos tų metų jos nuplaukė. Nu taip, tai kai žmonės ruošiasi daugelį metų varžybom, nu tai įsivaizduokit, tai yra tikrai didelis smūgis ir kai nuo to priklauso tavo ateitis, kiekim tu dalyvauji olimpinėse žaidynėse ar ne, iškovoji medalį, ar ne, ką, pavyzdžiui, Eimantas, tai tikrai jis yra vienas stipriausių pasaulio boksininkų. Tai ateitis sprendžias nuo to, nes atsiranda daug galimybių po to, jeigu tu iškovoji medalį ir renta ir taip toliau, ir taip toliau. Ir pats kelias, tai žmogus dirba daug metų ir
daug metų ir labai daug tas gyvenime jam sudaro. Tai nėra taip paprasta. Nacionalinė federacija tai yra kooperuotomis lėšomis ruošiami sportininkai, tai yra Lietuvos tautinio olimpinio komiteto lėšos ir valstybės biudžeto lėšos gaunamos per švietimo mokslo ir sporto ministeriją aukšto meistriškumo programų vykdymui. Tai vėlgi, sakykime, galbūt iš valstybės biudžeto lėšų galima organizuoti Lietuvos čempionatus, dalinai finansuotis pasaulio, Europos ar kitus tarptautinius turnyrus. Šiuo atveju Lietuvos tautinis olimpinis komitetas yra labiau orientuotas į pasaulio, Europos ir kitus pasirengimo procesų mokomasis treniruočių stovyklas rengiantis olimpiniam žaidynėm. Šalies boksininkų nebuvimas Tokijo olimpinėse žaidynėse veikiausiai pavyks ir Lietuvos bokso federacija, kuri dėl šio nepatekimo į olimpiadą gali prarasti dalį jai iki šiol skirtų finansų. Bet galbūt Nacionalinė bokso federacija jau dabar nukentėjo nuo sprendimo pakeisti atrankinę sistemą? Na ne, nenukentėjo. Iš tikrųjų, čia yra daugiau tas, kad netenkame sportininkų potencialių ir labai stiprių galimai galėjusių dalyvauti Tokijo olimpinėse žaidynėse. Finansiškai, na, turbūt dabar tai, turbūt šiemet ne. Daugiau tai yra susiję su švietimo mokslo ministerijos ir sporto aukšto meistriškumo programomis ir jų finansavimu, nes jose Nacionalinė sporto šakos federacija teikia sportininkų iškovotus rezultatus ir pagal tai yra apskaičiuojamos valstybės biudžeto lėšas skiriamos federacijai aukšto meistriškumo programoms. Tai šitoje vietoje potencialiai galbūt, bet čia geriau atsakyti Nacionalinė federacija. Tai, kad mes neturime rezultatų aukštų, ko tu jų mažiau turi, to tavo finansavimas valstybės ir Lietuvos tautinio olimpinio komiteto, kuris remia išskirtinai, finansuoja olimpinės rinktinės kandidatus ir pamainos sąrašus sportininkus, tai kuo mes mažiau jų turim, to mes mažesnį finansavimą gauname. Valstybė šiuo atveju žiūri biškį liberaliau, rezultatas įmamas už ketverius arba penkerius metus, ane? Ir tas toks smukimas jisai nepasius vien dėl to, kad dabar neturėsi ten pasaulio prizininko ar olimpiečių, bet jeigu tų rezultatų nebus visą olimpinį ciklą, taip, tas iš karto efektą įgis ir tas pasijaus. Iš tikrųjų, pats tautinis olimpinis komitetas Lietuvos su Nacionalinė federacija sudaro bendradarbiavimo sutartį metų pradžioje ir mes savo ruoštų finansuojame sportininkų pasirengimą varžyboms su tikslu, kad jie dalyvaus olimpinėse žaidynėse, bet tai sportininkų olimpinės rinktinės kandidatų yra gerokai daugiau negu jų atsirenka, tai tikrai jokio fondo, ten kompensavimo mechanizmo tikrai nėra. Atrankos Tokijo olimpinės žaidynės sistemos pakeitimas panašu nuvylė nemažą kiekį Nacionalinių bokso federacijų. Anot Lietuvos bokso federacijos generalinio sekretoriaus Donato Mačiansko, mūsų šalies atstovų neįtikino Boxing Task Force motyvas dėl pandeminių apribojimų pakeisti atrankinę sistemą į olimpines žaidynes, juolab, kad kitų sporto šakų atrankinės varžybos tuo pačiu metu vykti jau galėjo. Įskaitant ir gimnastikos sporto šaką, kurios tarptautinės federacijos prezidentas vadovauja Boxing Task Force darbo grupiai. Mano galbūt tokie, iš mano matymų, iš to, kiek aš pastebiu vat, iš informacijos viešoje erdvėje, kad ta grupė, kuri buvo sukurta vykdyti atranką, jinai dėl to, kad neturi patirties galbūt, ne, konkrečios sporto šakos specifikos organizaciniuose klausimuose, taip toliau tiesiog pamatė, kad jai bus per sunku ir pratesti nutrauktas atrankas ir organizuoti dar vieną pasaulinį atrankos turnyrą sutinkamai su visais, su visom pandeminiam suvaržymais ir rekomendacijom ir tiesiog nusprendė tokiu lengvuoju būdu, tai pasakysiu, nusifutbolinti nuo savęs tą atsakomybę ir tiesiog išdalinti pagal kažkokius tai reitingų lentelės, dėl ko va tokios valstybės kaip Lietuva, turinčios gilias bokso tradicijas ir eilę metų siunčiančios savo boksininkus į olimpinės žaidynės, lieka be kelialapio. Turim tokią situaciją, kad esi profesionalas, profesionalo ringė sekas puikiai šiaip, bet olimpinėse žaidynėse tavęs nėra. Tai kalbant apie tą apie tą sistemą patekimo į olimpinės žaidynės, apie tą rango sistemą. Kaip tu galvoji, kaip tu ją apskritai vertini ir kaip galvoji, kur čia buvo nedadirbta, ką čia galima būtų to sistemo ir tam patekime į šių metų konkrečiai olimpinės žaidynės padaryti geriau? Be abejo, manau, kad pandemija sujaukė visus planus, bet taip tiesiog negali atšaukti turnyro, nes viskas vyksta, jau mes išmokom gyventi dabartinė situacija ir varžybos vyksta, jos yra saugiai padarytos, yra kovotojai ir visi
spets žmonės yra testuojami, tai manau, tikrai galėjo įvykti ta atranka, bet dėja, kažkodėl, kažkokiu būdu sugalvojo, kad pagal kažką bus skirstami taškai, kažkas gaus vietas, nieks nežino kaip, kas, kur. Tai tikrai, čia yra labai didelis klaustukas, mane daug kas taip klausė šito klausimo, bet čia yra didelis klaustukas, į kurį nei aš nežinau atsakymą, nei federacija, nei treneriai, niekas. Tai tu galvoji, kad vis dėlto tą turnyrą galima buvo surinkti, nepaisant to, ta prasme, nepaisant kažkokių kvotų ar kažkokių tai apskritai pandemijų sąlygų? Be abejo, aš kovojau pats per patį įkarštį pandemijos ir tikrai vyko varžybos, jos buvo viskas labai griežtai, mes buvome izoliuoti, bet jos vyko ir taip pat kitos varžybos vyko ir dabar, kaip matom, vyko Europos atrankos, pratysi Europos atrankinį olimpinį turnyrą. Jis įvyko ir galėjo pasaulinį padaryti kelių savaičių bėgį. Eimantas Stanionis, mes kai kalbėjomės, jis sakė, korupcija visą laiką buvo bokse ir bus dar labai ilgai. Jūs pritartumėt šitai minčiai? Manau taip, tam išgyventi reikės laiko. Manau ir tie žingsniai tautinio olimpinio komiteto, aišku, jie yra geri, bet tai greitai rezultato neduos. Reikalingas ilgas, nuoseklus, sunkus darbas. Ir galbūt ir jungiant kažkokias tai technologijas aukštesnio lygio, kur kuo mažiau galėtų būti žmogaus subjektyvumo. Nes yra stiprios šalis, yra didelės šalis, yra žmonės, kurie turi kažkokias pozicijas tarptautinėje federacijoje, ar ne, komitetuose, taip toliau, delegatai ten. Ir žinot, ir kiekvienas nori savo šalies sportininkus, kaip sakom, pratraukti, kad jie praeitų iškoti daugiau medalių, taip toliau. Tai tas gali būti išgyvendinta, bet tam reikės laiko, manau. Nors tada, kai kalbėjau su sportininkais, iki tokio olimpinių žaidynių buvo likę dar geri 2 mėnesiai, Lietuvos boksininkai jau gyveno ne japoniškomis, o prancūziškomis svajonėmis. Iki 2024 metų olimpinių žaidynių Paryžiuje teliko vos 3 metai. Žodelį vos sakau ne šiaip sau, nes vietoje mums įprasto 4 metų trukmės olimpinio ciklo, šį kartą pasiruošimui turėsime tik 3 metus. Tai jeigu dabar niekas nesikeistų, nedaug to dieve, aišku, bet vėl liktų kažkokia rangų sistema, tai aš kaip suprantu iš tavo kalbų, tai, nu, ta prasme, net nėra svarstomas toks variantas sugrįžti į tas varžybas, kuriuose yra skiriami rango taškai. Tikrai ne, šiai dienai ne, bet aš kaip ir sakiau, planuoju Paryžiuje sudalyvauti, tai būtų kaip ir mano karjeros pabaiga. Aš norėčiau būtent patekti, nes kaip ir sakau, už Lietuvą atstovauti yra tikrai labai didelis žygdarbis ir mūsų šalis nėra didelė, mažai yra tų kelialapių, tai iškovoti vieną iš jų yra tikrai kažkas didelis pasiekimas. Tai va, pats užsiminėjai apie Paryžių, išbaigdamas noriu tavęs paklausti, ar šiaip Paryžius, va, pasakei, kad nori ir kad tikiesi ten patekti, bet įsivaizduokim tokį dalyką, kad vėlgi tos atrankinės varžybos nevyksta, ar ne, kaip pavyzdys. Ar tada jau tikrai baladotum langus ir sakytum, kad, nežinau, kalbėtis netgi per sporto arbitražą, kad pasižiūrėkit, aš esu profesionalus sportininkas, aš kovoju, aš turiu kovas, ar ne, bet galimybės neturiu. Tai kažkokiais būdais vis tiek bandytum atrasti tą kelią į Paryžių, ar ne? Be abejo, reikėtų viską iš anksčiau šnekėtis ir prašyti tas juodas olimpinės žaidynės. Dėl to, kad dabar viskas gavosi taip kaip iš giedro dangaus, nukrito bomba ir nieks nežino, ko imtis, mes tiesiog rašėm laiškus ir tokia situacija, kaip ir sakau, daug klaustukų, kuriuos yra neatsakyta, bet aš manau, po šių olimpinių žaidynių bus išaiškinta sistema ir jinai bus kažkokia nauja, privalo būti bent. Aš taip galvočiau, kad iš to, ką girdžiu iš tavęs, tai Paryžius 2024, tai čia yra labiau negu bet kada noras būti tenai, ne? Tai čia jau kaip ir mano paskutinis šansas, aš taip manau, nes vis tiek man dabar 28 metai, tai dabar, nežinau, visas jėgas atiduosi tam, kad papulčiau, nes tai mano tikslas, mano svajonė ir visą laiką per plauką būnu nuo savo svajonės, kažkas atsitinka, tai manau, nu, dabar Paryžiui tikrai būsiu. Ką tau šiaip kaip sportininkui reiškia, simbolizuoja atstovavimas Lietuvai, tas LTU ant nugaros? Ir kai ringo kampe stovi treneris su Lietuvos marškinėliais, kai kabo Lietuvos vėliava? Tai aš manau yra pats didžiausias pasiekimas, ypač kaip ir šnekant apie olimpinės žaidynės, nes Europos čempionatai pasaulio jie neatstos. Olimpinės žaidynės yra jau pats tas aukščiausias, bent buvo dabar, kaip ir sakau. Aš manau, kad nebus pačios stipriausios olimpinės žaidynės.
Tai tikrai yra labai nuostabus jausmas, žinai, kad visa šalia žiūri tavo kovas, jis įstebi Lietuvoje, nesvarbu, kiek valandų visi atsikels ir žiūrės, tai tas jausmas tikrai neapsakomas. Pasiruošimas Paryžiui realiai jau yra prasidėjęs, tačiau sistema, pagal kurią boksininkai bus atrenkami į olimpinės žaidynės, dar nėra žinoma ir tikrai nebus žinoma, kol nepasibaigs Tokijo olimpinės žaidynės. Mano kalbinti pašnekovai vieningai sutarė, kad viltis sugrąžinti senąją atrankinę sistemą dar tikrai neprarastos, bet to pačiu ir tikėtis, kad Tautinis olimpinis komitetas ar Boxing Task Force nepažers kažkokių netikėtumų, yra naivu. Iš tikrųjų, čia labai sudėtingas klausimas, todėl kad iki šiol nėra aišku, kaip bus AIBOS klausimas išspręstas iš esmės, ar jinai bus eliminuotas jos sustendavimas, kaip dabar yra, ir toliau teisės varžybų organizavimo visų varžybų priklausys Task Force, ar jie bus panaikinta. Tai iš tikrųjų sprendimai bus priimti jau po olimpinių žaidynių, Tokijo olimpinių žaidynių ir tuomet bus aiškiau, nes kol kas mes neturime informacijos būtent apie pavyzdžiui, netgi atrankos sistemą Paryžiui. Ir jeigu federacija susitvarkė tai pagal visus reikalavimus keliamus, ne, tai aš manau, kad mes viduje, jau sakant, tarptautinės federacijos viduje, mes rasime, kaip tas atrankas prasivesti, kad visoms šalims būtų užtikrintos lygios galimybės ir visi ta sistema būtų daugiau mažiau patenkinti. Nu, visi galbūt visą laiką nebus patenkinti, ne, visą laiką visokių niuansų yra momentų, bet dalint pagal reitingus, tai nonsensas. Ir jeigu nesutvarkys, visko gali būti, visokių scenarijų gali būti. Jeigu netiks tai, ką dabar dirba ir daro naujai išrinktas prezidentas savo komandą, visokiausi scenarijai, net ir juodžiausiai, galbūt net boksas gali būti ir kažkuriam laikui ir pašalintas iš olimpinių žinių programos. Man sunku iš tikrųjų prognozuoti, bet nei vienas variantas nėra atmestinas. Optimistiškiausias variantas, kad federacija sutvarko ir patvirtina ją tarptautinis olimpinis komitetas, kad viskas yra gerai. Mes patys dėliojamės programą, dėliojamės sistemą, galbūt atsiranda netgi ir ne olimpinės svorio kategorijos, olimpinės kategorijos. Ir važiuojam, ruošiamės Paryžių, kuris jau visai neužkalnų tarp kitų. Matot, aš dabar manau, kad ta situacija tokia jau yra daug maž žinoma. Ir ar Tautinis olimpinis komitetas, ar Tarptautinė bokso federacija, jeigu bus jai leista tą dalyką organizuoti, nu, tai manau, ta informacija atėjęs iš anksto. Ir tikimės tuo, ir tada ruošimės pagal tą informaciją, kokia bus pateikta. Tai pirmiausia taip, o ruoštis nežinia kaip, nu tai sudėtinga. Tikiuos, kad šį kartą tokių dalykų nebus. Ir bus aišku, nes yra sporto šakų, tikrai ir dziudo, ir dar būtų yra, galbūt, kurie reitingavimo sistemoje yra. Jie dalyvauja keletą metų varžybose įvairiuose, yra žinomos kokios varžybos, už ką duodami tie reitinginiai taškai. Ir ruošias ir dalyvauja. Tai ir mes, jeigu bus aiškita sistema, taikysimės prie juos, adaptuosimės ir ruošimės, kad kuo daugiau mūsų papultų tas olimpinės žaidynės. 2016 metų Rio de Janeiro olimpinėse žaidynėse Lietuva turėjo 67 sportininkų delegaciją. 2008 metais Pekine net 71 šalies atstovą. O šiemet Tokijoje lietuvių tebus 37. Trumpas pataisimas. Liepos 18 dieną Lietuvos Tautinis olimpinis komitetas sulaukė žinios, kad Rusijos sportinė keturvietė atsisakė dalyvauti Tokijo olimpinėse žaidynėse, ir Lietuvos atstovai Dominykas Jančionis, Giedrius Bieliauskas, Armandas Kelmelis ir Dovydas Nemeravičius yra kviečiami vykti į Japoniją. Tai reiškia, kad olimpiečių skaičius iš 37 kyla iki 41. Pirmą kartą nuo nepriklausomybės atgavimo į Lietuvos olimpinės delegacijos sąrašus nepateko 12 krepšininkų pavardės. Lygiai taip, pirmą kartą nuo nepriklausomybės atkūrimo olimpinėse žaidynėse neturėsime ir bokso sporto šakos atstovų. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki kitų kartų. Iki.